1986 balandžio 25-26 įvyko pati didžiausia atominė avarija istorijoje. Tai nutiko Černobylyje, Ukrainoje, kuri tuomet priklausė Sovietų Sąjungai, o ji po antrojo pasaulinio karo atominėje energijai skyrė labai daug investicijų. Balandžio 25-ąją Černobylio atominėje elektrinėje prie vieno jėgainės reaktorių vyko įprastinė patikra. Buvo testuojama, ar reaktorius būtų atšaldytas net tada, kai elektrinė prarastų energiją. Testo metu darbininkai pažeidė saugumo protokolus ir jėgainėje pradėjo didėti energija. Nors ir buvo bandyta iš vis išjungti reaktorių, vis didesni galios padidėjimai sukėlė sprogimų grandinę. Ir galiausiai buvo paveikta branduolinė šerdis ir į atmosferą pradėjo plūsti radioaktyvios medžiagos. Gesinti ugnį į elektrinę pradėjo plūsti ugniagesiai, o sraigtasparniai ant jos pylė smėlį ir kitas medžiagas. Per sprogimus iškart mirė 2 žmonės, į ligoninę buvo pradėti siūsti begalės ugniagesių ir elektrinės darbininkų. Tačiau aplink esantis miestai ir miestelis Pripetė, kuris buvo pastatytas darbininkams ir jų šeimoms gyventi, buvo pradėti evakuoti tik po 36 valandų nuo nelaimės. Sovietų Sąjunga iš pradžių nenorėjo viešai skelbti apie katastrofą, tačiau tai jau buvo per vėlu. Radiacija pasklido beveik po visą Europą, o pirmieji apie tai sužinojo švedai, nes savo atominės jėgainės radaruose aptiko didelius kiekius radiacijos ir sužinojo šaltinį, pradėjo klausinėti. Nors iš pradžių Sovietų Sąjunga neigė, jog kažkas atsitiko, balandžio 28-ąją pagaliau išleido trumpą viešą pranešimą apie nelaimę. Apie tai sužinojęs pasaulis suprato iškart – tai istorinis įvykis. Apie 30% Černobylio 190 metrinių tonų urano buvo paleisti į atmosferą. Sovietų Sąjunga evakavo virš 300 tūkstančių žmonių ir aplink reaktorių atskyrė maždaug 30 km spindulio zoną. Vėliau paaiškėjo, kad nelaimės metu žuvo 28 žmonės, o daugiau nei 100 buvo sužeisti. Tuo tarpu paveiktiems radiacijos daugiau nei 6 tūkstančiams vaikų ir paauglių išsivystė skydliaukės vėžys. Taip pat radiacija sužalojo ir pražudė dar tūkstančių žmonių. Šią žalą sunku tiksliai suskaičiuoti, vieniems tai pasireiškia tik vėlesnėse kartose. Į tai įeina išsigimimai, psichikos sutrikimai bei mirtys. Dabar viskas, kas liko iš reaktorius, yra užglaistyta milžiniško plieno izoliavimo struktūros. Iki šiol ten yra vykdomi valymai ir stebėjimai ir tai planuojama vykdyti dar bent 50 metų. Po avarijos praėjus daugiau nei 30 metų mokslininkai teigia, kad zonoje aplink Černobylį žmonės bus galima apgyvendinti dar po 20 tūkstančių metų. Kadangi viskas aplink apleista ir palikta žmogaus, teritorija vėl apaugo žaluma ir medžiais, o čia įsivysė begalės gyvūnų, kurie tiesa kartais aptinkami paveikti albanizmo ar regėjimo sutrikimu. Ši katastrofa kainavo virš 235 milijardų JAV dolerių, o radiacija paveikė beveik ketvirtadalį Baltarusijos žemės, kuri iki dabar dalies jos negali naudoti ir kasmet iš biudžeto skiria begalės pinigų kovojimu su Černobylio pasekmėmis jų teritorijoje. Nors panašu, kad Rusija iš to nepasimokė, šalyje vis dar veikia 11 tokių pat atominių reaktorių, kaip kad buvo Černobylyje. Savąjį Lietuva uždarė dar 2009-aisiais. Kaip ir visas pasaulis, Lietuva apie pasklidusią radiaciją sužinojo pavėluotai, o Lietuvos teritorijoje radioaktyvus debesis pasiekė jų pirmąją parą. Labiausiai užterštos buvo pietinė ir vakarinė dalys. Kadangi apie nelaimę sužinojama per vėlai, lietuviams nebebuvo prasmės gerti jokių preparatų, apsaugančių nuo pirmomis dienomis pavojingiausio radioaktyvaus jodo kaupimosi skydliaukėje. Radioaktyvus jodas buvo uždengęs pietinę šalies dalį su Vilniumi ir Kauno rajonu, bei plačia juosta nusidriekė vakariniu pakraščiu, apimdamas Klaipėdą su visu pajūriu bei Kuršių neriją. Pagrindiniai taršos radioaktyviomis medžiagomis ypatumai mūsų teritorijoje buvo nustatyti pirmomis gegužės dienomis. Vienas iš rodiklių buvo pieno mėginiai. Per 8 dienas Lietuvoje ištyrus apie 1000 pieno mėginių, kai kur buvo nustatyta, kad pieno radioaktyvumas leistina normą viršijo daugiau nei 10 kartų. Užterštose teritorijose gyvenantiems kūdikiams ir vaikams pienas buvo vežamas iš neužterštų vietovių. Lietuvos teritorijos tarša radioaktyviu ceziu palyginti su kitomis valstybėmis buvo nedidelė. 1992-aisiais matavimų duomenimis šiek tiek didesni už normą radioaktyvaus cezio kiekiai buvo rasti Lietuvos pietuose, apie Varėną, Druskininkus ir visoje pajūrio teritorijoje bei apie Šilutę. Čia augantis grybai ir uogos buvo radioaktyvus. Lietuvos bendroje vaikų populiacijoje 3-5 metus po Černobylio nelaimės buvo registruojama labai daug mažakraujystės atvejų. Buvo laukiama skydliaukės vėžių, bet būkštavimai nepasitvirtino. Praėjus nemažai laiko po Černobylio katastrofos, Jungtinių Amerikos valstijų televizija HBO kartu su lietuviais atkūrė tragiškus 1986 įvykius. Daugiausia Lietuvoje filmuota serialą Černobylis kartu su visu pasauliu jau galime išvysti ir mes.
Vilniuje, Kaune, Kėdainiuose, Pravieniškėse ir Ignalinos rajone filmuota 5 dalių serialą Černobylis kūrė 50 užsieniečių ir 250 lietuvių komandą. Johano Rensko, kuris taip pat kūrė Brestantis blogį serialą, režisuotame daugiau nei metus Lietuvoje kurtame seriale, vaidina garsus aktoriai ir jis yra skelbiamas kaip vienas geriausių visų laikų serialų, savo skaičiais pralenkiantis net sostų karus. Tai yra vienas iš brangiausių Lietuvoje įgyvendintų televizijos projektų, kurios su nekantrumu laukia HBO žiūrovai visame pasaulyje, kartu ir Lietuvoje, ko manau tikrai galime didžiuotis. 5 dalių serialas Černobylis ne vien apie amžiaus nelaimę, jis apie asmeninės istorijas ir ten dirbusi žmonės, aukojusių savo gyvybės tam, kad tragiškas įvykis netaptų pasaulinė katastrofa. Turbūt labiausiai mane suglumino istorija, kai filmavimo dieną Fabijoniškių mikrorajone Vilniuje, nuo ankstyvo ryto ant suolelio, serialo filmavimo komandos laukė pagyvenusi moteris, rankose laikanti mirusio vyro nuotraukas, kuriems jį papasakojo, kaip jo sutuoktinis kartu su kitais Lietuvos vyrais buvo išvežtas į Pripetę, likviduoti avarijos padarinių. Vos grįžęs jis sunkiai susirgo ir mirė, o gyvi šio įvykio liudininkai iki šiol jaučia neteisybę ir netekties skausmą. Seriale buvo stengiamasi kuo tiksliau atkurti ne tik lokacijas, bet ir kitas laikmečio ypatybės, todėl lietuvių komanda serialo scenarijaus autorių ir režisierių aktyviai konsultavo visose lygmenyse. Tuomet inžinerijoje, aprangoje, dizaine, politikas Artūras Paulauskas, tuomet buvęs jaunas prokuroras, padėjo kuo tiksliau atkurti teismo procesą. Lietuvos gaisrininkai prisidėjo ne tik prisimindami to laikmečio darbo ir įrangos ypatumus, bet ir patys seriale gesino katastrofišką gaisrą, į aplinką paskleidusi 400 kartų daugiau radioaktyvių dulkių nei atominės bombos sprogimas Hirošimoje. 5 Černobylio serijos, kurių trukmė siekė po 1 valandą, jau yra pradėtos rodyti 5 savaitės iš eilės. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.